išsidėstymas, sakyčiau, panašus kaip, tarkime, ir 4-3-3. Čia Salamonavičiui perdavimo šansas yra. Tomas Salamonavičius muša įvartį ir Valdas Dambrauskas gali džiaugtis. Mačiulio perdavimas į baudos aikštelę. Bubakras kovoja dabar dėl jo ir smūgis grupai. Gražus įvartis. Daugvydas Eliošius. Kokį įvartį mušo dabar. Perdavimas į baudos aikštelę. Čia Girdvainis ir po to dar vienas smūgis. Rezultatas jau tampa 2-1. Aleksandras Šušneras įvartį mušo. Štai tokie šių rungtynių pradžia. Aleksandras Šušneras 2-1. O čia dar vienas smūgis ir Eli vėl to prie kamuolio priėmas. 3-1, dabar rezultatas yra toks ir vėl Tomas Salamonavičius. Nu, atrodo, jiems ko gero žiūrta atrado. Vladas Dambrauskas šiandien. Ir Mačiuliui šansas, jo smūgis į artimą į vartų kampą. Na ir šiandien įvarčiai tiesiog fantastiški.